Gerai, tai labai dienas jiems. Kaip ir pristatė, esu Žilvinas Butkevičius. Ir man labai labai faina atvykti ten, kur yra daug jaunų žmonių susirinkę. Ir klausimas jums iš tikrųjų, tie, kas dalyvavo, tiek tais online, tiek gyvai. Kas iš jūsų čia atėjusių norite pradėti savo verslą, arba dar net bent jau nenorite dirbti kažkam kitam? Kas norėtumėt pradėti kažką tai savo? Yra tokių? Visi gal. Visi, tai aš matau, kad kelia maždaug tokie 8 žmonės. Tai va, tiem, kas pakėlė, tai prezentacija bus labiausiai skirta jums, gerai? Tai kodėl aš kalbu būtent tą temą? Aš pats esu verslininkas, save tokiu laikau tikriausiai nuo tokių dienų, kaip ir Darius, kad kalbėjusi laikas yra dėjbininkų nuo tokių dienų mažučiuko. Tai aš turėjau visą laiką įkūrėti 18 įmonių, turėti įmonių grupę, kurioje yra 18 įmonių. Ir vieną dieną, kai jau turėjome su kolega 4 įmonės, supratau, kad pošins pipkių, šita mano idėja nebuvo tokia gera turėti 18, nes ženkliai geriau yra turėti vieną, bet pelningą. Tokia įmonė, kuri veiktų. Tai šiandien mano paskaita, trumpa paskaita bus apie tai, ką per paskutinius 11 metų, kuriant verslą, išmokau tiek aš, tiek galbūt kartu su verslo partneriais. Ir praktiniai dalykai tiems, kas iš tikrųjų norit pradėti savo verslą ir galbūt nežinot, nuo ko pradėti. Žiūrėkite, klausimas toksai. Kas jums trukdo, tie, kurie norit pradėti verslą, šiuo metu kokie du arba daugiau svarbiausių dalykų, kas trukdo jums Lietuvoje pradėti verslą? Finansai, gerai, šitas visą laiką būna, aš darau kruvas paskaitų ir visą laiką. Tai, kad trūksta pinigų, nesinkia, nes nu, nėra pinigų Lietuvoje, taip? Okay, nes tik sutinku, nėra nes pinigų. Pakalbėsim tai, kas dar trūkda jums? Sakė, tai aistra užstrigimas. Tai reiškia, neturit geros idėjos, ar turit gerą idėją? Laukit situacijos. Gerai. Tai turka, mes perėkim, pasižiūrėkim, ko jums reikėtų, apie 7 dalykus kalbėsiu ir finansai vienas iš jų yra apie idėją ir apie aistą ir kalbėsiu. Tai tie prezentacija paruošė tokia kaip kulinarinė, tai apie 7 ingredientus, ko reikia, norint pradėti tą sėkmingą verslą. Pirmas dalykas, ko jums reikės, tai akivaizdu, kad jums reikės idėjos. Labai labai dažnai su kuo susiduriu, kad žmonės ieško kažkokios tai super mega wow idėjos ir tik tais atradę tą vienintelę, paslaptingiausią, nuostabiausią idėją, galėsim padaryti gerą verslą. Kaip galvojat, tai realybė tokia ir būna, kad tik geros idėjos būna iš tikrųjų pelningos? Ne, iš tikrųjų, realybė yra kokia, kad idėja jūsų turi būti naudinga visuomenei ir turi būti kurianti vertę, o ne kažkokia tai wow. Kai pas mane ateina jauni žmonės, pasikonsultuoja dėl verslo ir pristato savo idėją, vienas dalykas, su kuo susiduriu, tai jie slepia idėją. Aiškis, galvoja, kad jeigu kažkam papasakosiu, tai tas kitas žmogus nukopijuos, arba kaip aš darius, nuknis domeną, ne? Gerai, okei, šiaip gera laiko mauka. Tai iš tikrųjų verslo žmonės, tie, kas turi verslus, tingi daryti naujus verslus, nebeturi tam laiko. Taip kad dalinkite savo idėjomis. Jūs gausite patikrinimą, ar ta idėja yra verta kažko. Dabar idėja, kaip sakau, turi būti naudinga. Ne tiek gera, kiek naudinga. Jeigu jūs kursite visuomenėje vertę, jūsų idėja važiuos. Jeigu jūs vertės visuomenėje nekursite, neišspręsite kažkokių problemų, jūsų idėja nevažiuos. Ir aš sakau, nereikia naujos idėjos, nereikia inovatyvios idėjos. Reikia paimti kažką galbūt jau esamo ir jį truputėlį pagerinti. Pažiūrėti kitų kampų. Lygiai tą patį padarėme mes 2009 metais, kai pradėjom savo pirmą verslą kompanijam Capital. Mūsų idėja buvo labai prasta. Tai reiškia, pridėti šiek tiek, čia reikia perspausti, kad jūs ne, o ką tai. Pridėti šiek tiek pridėtinės vertės, pažiūrėti truputėlį kitų kampų į esamą rinką, tai ką mes pradėjom daryti, mes pradėjom perkelinėti antros pakopos pensijų fondus iš vienos kompanijos į kitą, tačiau truputėlį kitų kampų. Mes pritaikėm tinklinės rinkodaros principus ir turėjom prekę, kuri yra nemokama. Tai aš esu pas klientus siūlėm nemokamą prekę ir pasirašai nieko nekainuoja, kuo mums esu uždirbamas. Tai mūsų idėja dėl to, kad buvo, nu, sakykime, kitų kampų pasižiūrėta, lėmė tai, kad nuo 2009 metų spalio mėnesio iki 10 metų gegužės mėnesio mes nuo 2 žmonių kompanijų išaugom iki 1000 žmonių kompanijų. Bet tai tiesiog pažėjimas kitų kampų. Tai dar keletas dalykų, 3 dalykai, į ką atkreiptų dėmesį, kurdami verslo idėją ar pagalvodami ją. Pirma dalis, aš jau tą sakiau, kurkit pridėtinę vertę. Tai aš padarykite tai, ko galbūt kiti nėra pasiruošę daryti, šiandien žmonės ieško kažkokios tai vertės savo, kažko tai išskirtinio, ką galėtų pritaikyti ir spręsti savo problemą. Apie pardavimus kalbant. Super svarbi, tikriausiai svarbiausia dalis versle yra pardavimai. Parduokite per edukaciją. Šiai dienai aš dažnai, kad daug pardavėjų dirba taip, kad aiškina žmonėms privalumus. O mūsų mašina daro tą ir trečią. Turi tokių privalumų. Arba jeigu keliausite šitą viešbutį, ten gausite tą ir trečią. Pardavinėkite per edukaciją. Mokykit savo klientus, edukuokit juos, turėsite ne klientus, turėsite fanus, kurie eis ir pardavinės už jūs.
Man jau seniai nebereikia pardavinėti pačiam, klientai pardavinėja už mus. Tai yra eina, mūsų rekomenduoja ir ateina patys. Vėlgi, jeigu dirbsit per edukaciją, tai turėsit. Trečia dalis, duokite daugiau negu tikisi žmonės. Jeigu įprasta yra, na ir jūs, pavyzdžiui, įsigyti automobilį, kad jūs pavėžintų automobilį, pasiūlys kavos, padarykite daugiau. Padovanokite galbūt gėlių, padovanokite pasirašant automobilio pirkimo sutartį, tušinuką su kliento vardu ir pavardę. Padarykite tai, ko nesitiki jūsų klientas. Kažką tai asmeniško, kažką tai personalinio. Tada jūs važiuosite į priekį, jūs laimėsite konkurencinį kovą. Antras priesmas. Žinau, kad čia reikia man skubėti, teisingai? Ar nereikia? Labai. Ir aš kai užsivedu, tai labai pradėsiu skubėti. Antras prieskonis – komanda. Aš nežinai susiduriu su jaunais žmonėmis, jie sako, man vėlgi apie tą pačią idėją, sako, reikia geros idėjos, nes investuotojai, nu, kad reikės pinigų, investuotojai investuos į idėją. Ir mes esam laimėję vieną verslo konkursą, mūsų atrinko tarp 5 geriausių verslų Europoje, ir investuotojai, ką vėliau mums teko suvokti, investuoja ne į idėją, aišku, idėja yra gerai, bet investuoja į komandą. Tai tariant, į žmonės, ar jūs sugebėsit tą verslo idėją paversti realybę, ar jin tik tais liks idėjai. Idėjų šiais laikais yra pilna. Internetas pilnas verslo idėjų. Tai reikia įsivesti verslo idėjų, tai galima net nusipirkti po 3 eurus verslo idėjų. Krūvas, iš tikrųjų. 3 eurus, juokas. Bet komanda, štai čia yra svarbiausia dalis. Jeigu jūs turėsite komandą, jūs galėsite būti nesustabdomi. Dabar kalbant apie komandą. Komanda, kaip sakau, turi būti tokia, kurie dirba iš vien ir gali pargriauti ne tik tais konkurentus, bet ir kiekvieną kliūtį, kokia atsiras jūsų versle. Kliūtis gali būti įvairiausia, gali būti politinės situacijos pasikeitimas. Kaip kad mums, pavyzdžiui, šiandien 3 valandą sprendžiasi verslo didelės klausimai dėl politikos, pasikeitimų, kas ir 2010 metais sprendžiasi mums. Ir aš čia kalbu truputėlį, man visą dieną tokia šurpas eina, ne? Bet kai yra komanda, aš galiu būti ramus, kad ir kas tai vyktų aplinko visoje, mes kaip komanda, kaip esame tvirti kaip kumštis, toliau eisim ir padarysim tai, ką turim padaryti. Tai su komanda jūs galėsite keliauti priekį. Kokie žmonės turi būti jūsų komanda? Aš kalbėsiu apie specialistus arba netgi ekspertus, kurie turėtų būti jūsų komandoje, jeigu norite, kad jūsų verslas važiuotų į priekį ir investuotojai atvertų savo pinigines, kad jums duotų ne 10 tūkstančių eurų, bet 100 ar milijoną eurų jūsų verslo idėjai. Pirma dalis. Privalo būti marketingo žmogus, marketingo specialistas. Tai yra, mano supratimu, svarbiausia dalis šiandien versle, tai yra geras marketingas. Jeigu jūs turėsite nuostabų produktą, nuostabią paslaugą, nuostabią prekę, pavyzdžiui, aš žinau, nuostabų kineziterapeutą, kuris tikrai gydo žmonės, aš žinau vaistininką, kuris yra profesorius ir gamina, kaip vadinti, kad už custom made vaistus, aš esu vienam asmeniškai pagamintus vaistus, bet jie velnioniškai prasti marketingai, tai yra nieko nesugeba parduoti. Ir už custom pagamintus vaistus, pagal jūsų imunitetą, norėčiau, jums skirtus vaistus, ima 5 eurus. Kas mano supratimu turėtų kainuoti bent jau 500 eurų. Tai jie nemoka parduoti savęs. Marketingista privalo turėti. Antra dalis turi turėti pardavimų specialistą. Tai yra ta žmogus, kuris pardavinės idėjas, pardavinės jūsų produktą, ar netgi mokys jūsų pardavėjus. Nes vėlgi pardavimų, kaip ir marketingas, super svarbi dalis. Jūs privalo turėti vadovą, organizatorių. Kažkas, mūsų versle, aš tos rolės negalėjau užimti organizatorius, nes iš manęs prastas organizatorius. Aš esu toksai, kaip čia pasakyti, idėjinis žmogus. Aš sugalvoju daug idėjų, bet neturiu niekada pakankamai noro, ar man netampa nebeidavau, tas idėjas įgyvendinti iki galo. Aš sugalvojau, padariau startą, nu ir kažkas nes labai. Labai gerai, kad mano verslo partneris Arnas yra tas žmogus, kuris jis tos liūtas, jis mėgsta užbaiginėti, mėgsta užbaigtumą, padaryti viską iki galo. Dėl to mes puikiai komanda. Tai organizatorių turėti ir pasirinkite žmonės pagal jūsų stipriausias savybės. Negalima tai daryti, kad tu būsi marketingistas, tu būsi pardavimo vadovas, tu būsi organizatorius. Ne, reikia pažinoti savo draugus, savo žmonės ir pagal tai suskirstyti viską. Jūs turite gamybininką, tas, kuris rūpinsis gamybą, kaip pavyzdys IT produkto vadovą, ir aišku, turite turėti finansų žmogų, kuris rūpinsis, kad jūsų verslas eitų į pliusą. Verslas eitų į pliusą, ta prasme, kad jūs susimokite sąžiningai visus mokesčius. Esate sąžiningi vėlgi su valstybe ir jūsų verslas važiuoja pliusą. Labai dažnai Lietuvos verslininkai gyvena iliuzijoje. Tai yra, jie daug ką daro už juodus pinigus ir įsivaizduoja, kad yra pelningai. Ir jeigu mes suskaičiuojam, kas būtų, jeigu sumokėtų visus mokesčius, tai jų verslas nuo pat pirmos dienos eina į minusą. Ir mano supratimu, tai nėra ekologiškas verslas tokį, ko kalbėtų. Tokį, kokį turėtų daryti profesionalai, verslininkai, kurie kuria vertę. Tai mūsų komanda 2004-2005 metais, tai yra anoj pusės su raudonu švarkeliu iš Čiliako, tai yra Arnas Markevičius, mano verslo partneris,
Ir štai čia aš. Mes pradėjom, aš esu žiūrėjau kilęs iš kaimo, jūs tikriausiai nežinos, aš kilęs iš Viešičių, prie tokio kaimo prie Klaipėdos. Žinot, aš iš ten pat. Va, tai tau. Dausažio gatvėje užaugau, va. Tai va, tai aš iš tikrųjų mokyklą man baigti sekėsi labai labai sunkiai, aš vos ištraukiau ant šešto vidurkio, iš universo mane išmetė. Ir tai sakau, jo, tai dėl kad neišsilaikiau makroekonomikos. Tai kaip ten bebūtų? Jeigu turite komandą, turite žmonės, kai jūs palaiko, jeigu to bulėjate, labai labai savi dalis, verslą galima daryti su draugais ir reikėtų daryti su draugais. Tiesiog jūs turėtų, kodėl žmonės paskui išsiskiria, nes neauga kartu. Lygiai tas pats santykiuose. Jeigu auksite ir kartu to bulėsite, jūs pasieksite milžiniškus pasiekimus. Po 11 metų, štai kaip mes atrodom, abu sėkmingi verslininkai turime ne po vieną įmonę, Ir viskas važiuojasi labai gerai, dėl to, kad mes tobulėjame ir mokomės ir nuolatos kiekvieną mėnesį, net ir šį mėnesį esu buvęs kursuose, ne tik, kad pasvedu mokomus, bet kiekvieną mėnesį išleidžiam per metus tūkstančius eurų, ne šimtus, o tūkstančius eurų, savęs tobulinimui, nes mums atsiperka. Mes galim taip sukurti dar daugiau vertės. Tai trečia dalis, ką turite turėti ir kitą, kurį kalbėjo čia ganėtinai tyliai, apie ką aš nekėjau, kad jis turi mentorių. Mano supratimu, jeigu kažko tai nesate darę gyvenime, pavyzdžiui, nesate numetę 30 kg svorio, eikite pas tą, kas tai padarė. Ir įdomioji dalis yra ta, kad žmonės, verslininkai, sėkmingi žmonės, mielai ir net negi nemokamai dalinasi savo patirtimi. Aišku, ko jie tikisi dažniausiai, ko aš tikiuosi iš savo mokinių kaip mentorius, tai yra tai, kad jie padarys tai, ką mes susitarėm, kad bus padaryta. Jeigu žmogus ateina ir mokosi ir padaro tai ką mes sutarėm, viskas tvarko, aš dirbsiu toliau. Bet jeigu aš jam daviau patarimų ir jis jų nepadaro, mūsų keliai išsiskirs. Nes aš ieškau žmonių, su kuo noriu dėti į priekį. Dabar patarimai, kur gauti mentorių. Tiems, kas ieškote finansavimo savo verslo idėjai ir norite gauti mentorių, net ne vieną, o 40 kažkur tai, nueikite į Startup Highway. Šitą verslo konkursą mes laimėjome prieš kokius 4-5 metus. Ir ką čia gausite? Gausite ir pinigų, ir dar 30-40 įvairiausių šių specialistų, kurie padės jūsų verslo idėjai išvažiuoti į priekį. Man tai leido susipažinti su Skype, tos programos kūrėjais, nu jis visuoja, va tokio lygio žmonės, jūs konsultuoja, kaip verslą paversti tą idėją realybę. Vertinga? Aš manau, kad taip, nukeliauk iš čia. Kitas dalykas, visiškai neseniai startavusi platforma idialog.lt. Vienas bičiulis iš TMD partners ją paleido, tai yra čia kiekvienam iš jūsų, kurie norite daugiau savo gyvenime kažko pasiekti, užsiregistruokite, susirasite mentorių. Visiškai nemokamai galite turėti žmogų, kuris galbūt yra kažkur užsienyje, galbūt Lietuvoje, ir visiškai nemokamai gali jūs pakonsultuoti ar netgi dirbti su jumis pusę metų, galbūt metus, tam, kad jūs pasiektumėt savo tikslus. Visiškai nemokamai. Tai du dalykai, Startup Highway ir dialogai, kur galite nueiti ir susirasti mentorių. Toliau, verslo planas. Štai čia toks didelis dalykas. Mūsų bankai, kredito unijos, viskas prašo paruošti verslo planą, kuris turi atitikti kažkokias ten standartinės normas ir taip turiu panašiai. Spėkime, mes rašėm verslo planą? Verslo planą, pradžioje. Ne. Aš dar nesutikau verslininko, kuris būtų parašęs verslo planą pagal tuos standartus, kurie yra numatyti ten kažkokios tai Europos Sąjungos institucijų. Briedas. Jūs turite žinot, ką padaryti. Jūs turite susiskaičiuoti, ar jūsų verslo idėja yra, kaip pasakyti, pelninga ir vertinga. Ir tam jūs, aišku, mes tam naudojame Excel, mes apsirašom, ką darysim, nusivežėm kartu viziją. Svarbio dalis kalbant apie verslo planą. Turėti aiškų supratimą tarp verslo partnerių, tarp tų 5 žmonių, kad jūs keliaujat į vieną pusę, o ne vienas ten, kitas ten, trečias ten. Tada iš jūsų verslo nieko nesigaus. Man labai džiugu, kad mūsų verslo partneriai, mes keliaujam į vieną pusę, mes žinom viziją, kur mes norim keliauti versle, to verslas važiuoja į priekį. Jeigu to nebus, nieko nesigaus. Kalbant apie verslo planą, gera labai dalis, ką turi padaryti, tai yra parduoti savo idėją dar prieš ją pagamindami. Ir aš žinau, kad tai vėlgi keičia tai, ką moko dažniausiai mokyklose. Tai yra, sako, sukur produktą pagaminko, po to pardavinėsi. Šiandieninį elektroninį erdvėjį pirmą galite išstresuoti tą, ką jūs skaitinate gaminti, ir tik po to gaminti. Aš tikiuosi, esate matę daugybę tokių pre-launch kampanijų, kad, pavyzdžiui, arba tą patį Kickstarterį. Ką mes pratekėm tai Kickstarterį? Yra tokių žmonių? Aš palaikysiu rankas, man teko. Ok. Tai, žiūrėkite, jūs turite ką pasigūglinti, aiškis, ne? Kickstarteris yra tokia platforma, milžiška, tarptautinė crowdfunding platforma, aiškis, kur žmonės, dar neturėdami pagaminę tos prekės, ateina, užsiregistruoja, bet turi padarę video, turi padarę kažkoks tai eskizus, nuotraukas, ar kas tai bebūtų, pateikia tai į šitą platformą ir viso pasaulio norinti žmonės
Reiškia, ką padaro? Sako, aš galiu paremti, įmeta ten, tarkim, dolerį, penkis ar kažkaip tai paremia tiesiog, arba gali įsigyti jūsų prekę, net jeigu jos dar nesate pagaminę. Aš esu pirkęs filmą, kuris yra nepagamintas, laikrodį, kuris yra, šitas buvo pagamintas, bet laikrodį, kuris buvo nepagamintas, tiesiog sumokė avansu ten, tarkim, ir iš tos idėjos, kad paremti jauną verslą $100 ar ten 200 ar $1000, priklauso nuo prekės, ir kai jie surenka tam tikrą kiekį pinigų, jie pagamina tas prekes ir išsiunčia visiems. Tai reiškia, nebūtina būti kažką tai sukūrus, pagaminus, prisigaminus kažko tai, pirmą parduoti. Ir tai labai labai gera platforma išsitestuoti, ar rinkai reikia to, ką jūs ketinate daryti. Nes jeigu prisigaminsi to, ką ko nereikia, tai bus kaip mano tėvai. Jie dar šiai dienai turi valentino dienos puodelių pilną rūsį. Jo, užsikeišę. Tai nedaryk šitos klaidos. Pirmą išsitestuokit, po to pardavinėjai. Penkta dalis. Čia kur sakė, didžiausia problema versle yra pinigų trūkumas. Žinau, tai yra, žinau, kad daug kam nepatiks, tai yra mažiausia problema versle pinigai. Mažiausia. Mano patirtis 11 metų versle sako tai, kad pinigai yra viena mažiausių problemų. Didžiausia problema, žinot, yra žmonės. Tai yra santykiai, kaip jūs sugebėsite kurti komandą. O, tai yra sunkiausia. Jūsų emocijos, man labiau dažnai tenka dirbti su savo emocijomis ir vis laiką turėti įvairiausių konfliktų, tiek vidu, tiek su versle, su partneriais, su darbuotojais. Emocijos sunkiausia dalis bus darbuotojai, žmonės, kuris dirbti. Finansavimas, juokas. Kai žinai, kai aš žinau, kad pinigų yra pilna Lietuvoje, tai juokas. Utenoje atvažiuoju, čia geros mašinos. Tralai važiuoja čia su mašinu, kad darau čia blin, čia jūs geriau gyvenate negu Vilniuje. Keliai tvarkingi po šiems pirkiu. Aikštelėse vietos yra. Tai gerai, 7 būdai, kur gauti pinigų. Labai labai trumpai. Tai, pirma dalis, ne, ką žmonės nuvertina, nuėkite į bankus. Man, aš bendravau su Svetbanko valdybos pirmininku, sako, žinai ką, žinai, žmonės tiesiog nesikreipia. Tiesiog, sako, mes mielai finansuotume verslą ir mes jį mielai finansuojam, bet žmonės nesikreipia. Įsivaizduoja, kad reikia turėti pažinčių, kad užkreiptis. Jo? O esmė yra tokia, kad Svetbankas, pavyzdžiui, mes jau su jais kalbėjau, sako, mes laukiame verslininkų, jaunų verslininkų tiesiog atėtų prie langelio ir gautų tą paskolą verslui. Bet žmonės neina, nes turi įsitikinimą, kad taip nepaeis. Tiesiog reikia neina. Toliau, kredito unijos peer-to-peer platformos, pasigūglinkit, kas tai yra, ten galima gauti pinigų. Antra dalis, Lietuva turim Invegos garantijas, reiškia, jums tie, kas didžioji dalis surinkus yra, kaip matau, iki 29 metų, galite gauti paskolos Invego garantiją, tai reikia netgi susikompensuoti dalį palūkanų. Pasidomėkit to. Verslo akceleratorių, jų yra daugiau. Aš rekomenduoju Startup Highway, nes tai yra lietuviška kompanija, tikrai su didžiulė patirtim. Rokas Tamošiūnas, tos kompanijos vadovas, tikrai nuostabus verslininkas ir nuostabus koučeris, padės jums išvažiuoti į priekį. Ketvirta dalis, privatus investuotojai profesionalai. Tai yra Lietuvoje yra tikrai daugybė žmonių, kurie turi įkūrę savo pačių fondus ir ieško į ką investuoti. Turi 100 000 eurų, kuriuos nori įkišti. No? Tiesiog pasigūglinkit tokį dalyką, verslo angelai yra tikrų žmonių, kas nori investuoti. Penkta dalis, rizikos kapitalo fondai, tai yra kaip, pavyzdžiui, verslo angelų fondas ir panašus. Vėlgi, tiesiog pasigūglinkit, bet ten galima pinigų. Šešta dalis, crowdfunding, kažkaip pasakiau apie Kickstarterį, tai yra nuostabi platforma gauti kapitalą, net jo pradžią neturint. Ir septinta dalis, iš kur mums pavyko gauti kapitalą, tai yra 3F, tai reiškia Friends, Fools and Family, tai reiškia draugai, kvailiai ir šeimos nariai. Taip, iš tikrųjų, pirmosius pinigus savo verslo pradžiai, kadangi mes pradėjome nuo to, kad buvom padavėjais ir turėjom minus kokį 40 000 litų kišenėse, mums, kaip čia, investavo į mūsų verslą ar nors esuo. Paskui mes jie dirbėm su labai didžiuliu pelnu tos pinigus, bet kaip ten nors sakyti, pirmiausia, greičiausiai bus tai, kad mūsų draugai ar klinėjai pagelbės jums su pinigais. Šešta dalis – aistra tam, ką darote ir vizijos turėjimas. Var, už vieną dalyką sudėkingas, nežinau, kam visatai ar tai, koks gimiau, aš labai labai emocionalus žmogus esu. Ir aš jau kažkuo tai užsidegu, manęs nesustabdysit. Lygiai taip pat, jeigu kažkas mane supykdo arba puola kažką, ką aš labai myliu, manęs irgi nesustabdysit. Nu, čia blogoji dalykas, ne? Nes kartais pridarau tikrai blogų dalykų. Tai yra, bet aistra verslui mane visada vežė verslas ir visada, ką aš norėjau padaryti, tai yra pakeisti pasaulį. Ne, daug nemažai. Ne? Tai sukurti kažką tai to, kad žmonės galėtų užsidirbti. 2009 metais mes pradėjom verslą su ta idėja, kad žmonės Lietuvoje kriz metu galėtų užsidirbti. Ir mes neturėdami nei patirties versle, nei, tai turėjom šitie patirties versle, bet neturėjom nei kapitalo, nei kažkų tai pažinčių, sugebėjom gauti kapitalą pačiai pradžiai, sugebėjom susirasti IT žmogų, kuris pagamintų mums už akcijų dalį, IT sistemą, kurią mes pasiskaičiavom kainuoto apie šiandienis pinigais apie 100 000 eurų, visą tai mes gavome už kažką, už akcijų dalį, už mažą akcijų dalį, dėl to, kad labai tikėjom savo idėją ir vėl, ir ta idėja gal buvo gera, aš kaip sakau, pažiūrėjom su kitų kampų.
viena laimingiausių dienų mano gyvenime. Štai čia, jeigu dabar rodysi video, to turėtų rodyti video. Tai buvo 2009 metų spalio 27 diena, kada mes su Arnu gavom savo įmonės pažymėjimą, kad yra įkurta įmonė, ir tada lyjo. Mes tada pinigų visiškai neturėjom, mes pėsčiom nuo Vilniaus centro keliavom iki Karoliniškių per Lietų, nešini dėžutę sutarčių, tai aš noriu parodyti trumpą video, kaip atrodo pati pirma mūsų verslo diena. Norit pažiūrėti? O vienas dalykas, kur visi sutinkti. Ok. Čia mano vieno kambario, ne mano nuomojamas, vieno kambario butas, kuriam tuo metu gyvenau. Arnas, kadangi buvo vedęs, tai jisai grįždavo po žmoną, o aš tam įgūrė, mes ir sutartį suvedinėdavom ir visą daidom. Po pusantro mėnesio mes paskaičiavo, kad neapsimoka, reiškia, eiti į kabines ir gerti kavą su klientais, išnomavom pirmą biurą. Tai yra po pusantro mėnesio. Po dar 5 mėnesių mes buvome dirbę visą, ką buvome investavę ir išaugę iki 1000 žmonių kompanijos. Buvo šitos skylės Karoliniškėse 9 aukšte. Tai jeigu aš vaikis iš kaimo sugebėjau padaryti, jūs visi turintis žinias, tai ką jūs atduodate šitoje kolegijai, jūs galite padaryti ženkliai greičiau, negu aš padariau. Ir man smagu yra, kad tie žmonės, kurie ateina po manęs į mūsų kompaniją, padaro tai, ką padariau aš, ženkliai greičiau. Didžiausias, kas man patinka. Taip. Gerai. 7 dalykas, ką turi suvokti. Paskutinis ingredientas jūsų versle. Nugriuvus, privalot atsistoti. Įsivaizduokite, jeigu vaikas, mažylis šitas, vieną kartą bandė eiti, akivaizdu, kad nugriuvo. Teisingai, nu ypač tie, kas turi vaikų žinotą, ne? Jie nugriuvo. Ir pavyzdžiui, jis sakytų, ai, nepavyko, šiaip man viską, nebevaikščiasiu. Nu nes, lemba, nu, pabandžiau vieną kartą, neišėjo. Nesigavo. Žiūrėk, versle, natūralu, kad ir kaip pozityviai gyvenimą pažiūrėsit, būna juodų dienų. 2010 metų gegužės mėnesis mums buvo pirma juoda diena, kada pakeitė antros pakopos pensijų fondų įstatymą nuo 5,5% pervedimų sumažino iki 1,5. Mums sumažėjo komisinis 3,5 karto. Ne tai, kad keliais procentais, ne 30%, 3,5 karto. Ir įsivaizduokit dieną, kada turi 1000 žmonių, kuriems aiškini, kad yra vizija tokia, kad mes einam, mes pakeisim Lietuvos rinką, mes perkelsim Lietuvos pensijų fondų, jūsų šeimos turės ką valgyti, mes turėsim ką valgyti, visi gyvensit geriau. Vieną dieną, vienas sprendimas lėmė tai, kad 3,5 kartų visai sumažėjo. Tai įsivaizduokit jausmą, kaip turi atsistoti ant pačkos, taip kaip šiandien aš čia stoviu, ir pasakyti, chebra, visam 1000 žmonių, kad nuo šiandien viskas sumažėja 3,5 kartų. Įsivaizduokit jausmą. Yra žiauriai šlikštų. Žiauriai šlikštų. Mūsų kompanija nuo 1000 žmonių susitraukė iki 60 per vieną dieną. Vieną dieną. Bet vėl sakau, komanda, tie žmonės, kas yra kartu, nusikurtėm visas, ne, šūdus nuo pečių atsiprašant, ir rendim toliau, įsidam naują produktą, dar naują produktą, dar mokomės tobulėti ir kuriam viską iš naujo. Tai šiai dienai mūsų kompanija yra nepaprastai stabili, nepaprastai tvirta, kad ir ką priimti šiandien kokį įstatymą, mes vis tiek eisim į priekį. Tai su verslu ir su verslo idėjomis. Kuo daugiau jų padarai, net jeigu keletas bus nesėkmingų, tuo geriau sekantis visos verslo idėjos. Tiesiog, esmė kaip ir sporte, kuo daugiau padarysi, kuo daugiau mankštinsies, tuo geriau pradės sekantis. Tai ačiū Jums uždėmesi, kad klausit mano šitos paskaitos. Jeigu turit klausimų, aš mielai juos atsakysiu, arba galite pasigauti mane iš